Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, eteryje laida Sporto baras. Labai džiaugiamės, kad čia Sporto bare galima ne tik tai stebėti sporto transliacijas, bet galima, aišku, ir diskutuoti, kalbėti apie sportą ir galima sutikti labai įdomių žmonių. Ateinam, žiūrim, Rimantas Kaukienas sėdi. Sakom, ar galim, Rimantai, prie jūsų? Tai žmogus geras, jokių problemų. Gal kavos? Mielai. Mielai. Sveikata, tai gal, sakom, tada ir apie sportą galim pakalbėti. Tai irgi jokių problemų. Tai tikrai temų yra labai daug, todėl kad prasideda Lietuvos krepšinio čempionatas. Wolves klubas, jo susikūrimas visos vasaros buvo turbūt trendas numeris vienas. Na ir, žinoma, pasibaigė Europos krepšinio čempionatas. Galbūt tai nėra tas turnyras, kurį mes labai norėtumėm prisiminti, bet galbūt išvadas išgirsti kažkokias, tai būtų mums tikrai įdomu. Įdomu, tikrai. Tai pradėkim nuo galbūt Wolves klubo. Kaip vertinat, Rimantai, komplektaciją, nes aš kaip suprantu, kad gal dar komplektacija yra ir nebaigta, ar jau jinai yra baigta, ir jeigu baigta, tai kaip vertinat savo vasaros darbus? Vertinu pakankamai gerai, turint omeny, kad mūsų pagrindinis tikslas buvo susikurt komandą, stafą, viską pradėjom nuo nulio, ir mes suprantame, kad susikurt tą taip vadinamą core, komandos ašiai, užtruks laiko, tikimės, kad tas įvyks per šios metus. Tikiuosi, kad mūsų komanda, mūsų žaidėjai, jie susiklijuos pakankamai greitai. Turim nemažą būrį lietuvių, kurie viens kitą gerai pažįsta. Stengiamės surasti žaidėjus, kurie yra tikrai yra puikus visų pirma vyrai ir žaidėjai, kurie nori tobulėti, kurie yra tikri darbininkai ir pasiruošę aukotis komandos labui. Taip pat tikimės, kad gerai įsilies užsieniečiai ir esant galimybei žiūrime ir ieškome galbūt pastiprinimo. Kokioj grandy? Tikriausiai centro pozicijoje, bet tai nėra labai skubu ir žiūrėsime, lauksime, galbūt kažkas bus įdomaus. Čia buvo daug gandų apie centrą, tokį Taco Fallą, ir čia buvo tokia bomba, visi čia sprogdino. Buvo čia iš tikro kažkiek, tai ar čia labiau gandai, ar buvo kažkokie tai ryšiai? Iš tikrųjų jis buvo pasiūlytas mums ir mes kaip ir žiūrėjom į tą variantą, bet tai buvo variantas, kuris buvo svarstomas, iš tikrųjų, bet nebuvo vienas iš pirmųjų kandidatų. O tų kandidatų tikrai buvo daug. Tai galbūt iš marketinginės pusės tai būtų tikrai gana įdomu. Bomba visiška. Bet aš galvoju, kad jisai dar ir LKL'e sujudėtų ir turėtų įspūdingus skaičius, ar taip nemanot? Jo, jis tiek G-lygui tenai su taškų darė. Tai visko gali būti. Artėja dabar turbūt mažasis finalas, na, pradžia. Iškart pradedat nuo atrankos, kurioje norite, kaip suprantu, laimėti tą atranką. Tai ar yra nerimo prieš tą turnyrą? Tai žinoma, ne tai, kad galbūt nerimo, bet toks kaip ir susijaudinimas, kad kaip čia mes atrodysim. Iš tikrųjų, pakankamai geras pasiruošimo etapas vyko, pakankamai sklandus. Išvengėme traumų, kas yra svarbiausia. Vyrai gerai dirbo, daug dirbo, sunkiai. Mes buvome nuvažiavę pakalbinti trenerį Rimą Kurtinaitį, tai atvažiavome į treniruotės pradžią, kuris startavo 11 valandą. Ir kada jinai baigėsi? Lygiai 15.00, ne ilgiau. 4 valandas? Tai čia dar trumpai. Tai tiesiog, žinai, aš kaip čia ta prieš rutinį nebuvo. Apšilimas. Bet galima suprasti turbūt ir tai, kad šviežiai tik tai įsitraukė Kristupas, Eigirdas Žukauskas ir turbūt tikrai norima išnaudoti maksimaliai tą
Nu, čia valandos skaičiuojamos iki tos atrankos, tai, tai ir tame turbūt yra priežastis. Tas pats dėlį, ar ne, tik tai irgi iš lėktuvo išlipo ir iš karto į Žalgirio mačą beveik, taip, ar ne? Taip. Man tiesiog vat įdomu, jeigu, neduok dieve, aišku, mes linkime sėkmės visoms Lietuvos komandoms, bet nepavyktų įveikti tos atrankos, ar tai jau būtų kaip na, nesėkmė vertinama, ar vis dėlto viskas dar būtų nurašoma į tą pradinį klubo gyvavimo etapą? Iš principo, mes suprantame, kad tokioje situacijoje esame, kad žaidėjai prisijungia prie komandos paskutiniu momentu ir, ir tikrai yra kur tobulėt. Ir aišku, tikslas yra laimėt, bet tai nėra mūsų pagrindinis objektyvas, kur komanda privalo parodyti rezultatą, nes mūsų pagrindinis tikslas LKL-o sezonas ir stengtis būt tarp prizininkų sezono pabaigoje. Tai kai praeis atranka FIBOS, tai bus kaip ir labai geras testas mum. Žinoma, norim laimėti, norim praeiti ir dalyvauti šitame sezone, bet jeigu to neįvyks, tai nebus pasaulio pabaiga. O kaip tas naujas etapas, kai va, tu esi naujas klubas ir bandai prisiviliot žaidėjus? Ar yra sunku, kokie yra tie sunkumai? Nes, na, aš įsivaizduoju, nėra labai lengva. Okay, turbūt didžiulis pliusas, kad turėjo Rimą Kurtinaitį, kuris yra jau vis tiek Eurolygos treneris žinomas. Aš galbūt pasakyčiau taip. Iš principo tikrai yra labai sudėtinga pasikviesti naujus žaidėjus į komandą, kuri iš principo yra visiškai nauja. Viskas yra nauja, nauja stafas, nauja administracija, nors ir administracija labai motivuota, visi labai žiūri į darbą profesionaliai, atsiduoda, bet vis tiek nerimas yra iš žaidėjų pusės, iš agentų ir tas bendravimas vyko labai intensyviai, pasakojimas, kaip mes norime dirbti, kaip mes norime atrodyti, bet visa tai galiniam rezultatai yra tik tai noras. Taip, kaip mes pateikėm, vis tiek visi žiūri tai, kad jūsų tai dar yra tik norai, jūs tik tai, jūs turit parodyti, ką jūs iš tikrųjų padarysit. Tai mes pilnai suprantam mūsų poziciją, pilnai suprantam, kad mums yra dar daug kur aukt, tobulėt, darysim klaidų, augimo procesas niekada nebūna idealus, bus pakilimų, bus nukritimų, bet tai, kad mes dirbsim labai sunkiai, labai daug ir tą jau daro žaidėjai. Aš galvoju, akcentuojat nuo pat pradžių, kad finalas, prizinė vieta, ar tai reiškia, kad užėmus tokią vietą LKL ir Europoje kitą sezoną būtų lengviau? Ar tai yra dedamoji to dalis? Ar į tai nežiūrima? Taip, tikslas iš tikrųjų pakliūti į Eurocup arba čempionų lygą. Tai vat, yra pagrindinis tikslas, pagal ką, sakykime, mes galėsim spręsti, ar tai geras sezonas ar ne. Bet apskritai apie LKL daug kas akcentuoja, kad na, tas 30-metis ir gali būti apskritai turbūt stipriausias LKL sezonas, nes konkurencija didžiulė, Lietkabelis atrodo tikrai sutvirtėjęs, jau matome eilę metų su geru treneriu dirba, Žalgiris po praėjusio sezono prasto, turbūt irgi lūkesčiai yra didžiuliai ir noras atsigriebti. Rytas, na, čempionai visgi, tai vėl planai dideli, jūs ateinat kaip naujas žaidėjas, irgi turėdami tikrai ir biudžetą, ir gerus žaidėjus, iš to paties Lietkabelio vienus iš lyderių nusivilioja ir taip toliau, tai atrodo, kad na, tas didysis ketvertas kaip ir vos neuždarytas, ar jūs pats matot kitų komandų, kurios gali tą ketvertuką prisibelst, ar čia labai sunku yra nuspėti kažką? Na, sakykime, taip, tas ketvertas Tos trys komandos pernai metais tikrai parodė gerus rezultatus, gera kova ir tikrai play-offai buvo labai, labai įdomus ir tikrai, manau, pritraukė daug, daug žiūrovų. Tai dar kartą parodo, kad susidomėjimas kažkiek auga krepšinių Lietuvoje, būtent Lietuvos krepšinio lygos. Ir aš manau, kad kartelė nenukrito šiais metais. Ir tai yra tik geriau Lietuvos krepšiniui, vaikų krepšiniui, tai pritrauks juos, pritrauks daugiau žiūrovų, susidomėjimas ir aš manau, nuo to tik tai visiems geriau.
Žiūrint finansiškai, nes kalbama ir klubo vadovas Andrius Žiauberis interviu paminėjo, kad klubo biudžetas numatomas 3,5, tai galim įsivaizduoti, kad žaidėjam galbūt bus skiriama apie 2,5 milijono eurų. Žalgiris turi 10 gal milijonų, apskritai ten bendra gal ir dar didesnį. Ar tai reiškia, kad ir Žalgiris ir šį sezoną LKL yra vadinamas absoliučiu favoritu? Na taip, Žalgiris tikrai turi ir puikią sudėtį, ir puikią organizaciją, ir istoriškai geri rezultatai, taip kad įdirbis yra, ir jie žaidžia Eurolygoje, ir na, čia kaip jų nevadinti favoritais, tai, tai būtų neteisinga, ir sakykime, jie yra komanda, kuri metai iš metų siekia aukščiausių rezultatų. Tai taip, kad jie yra šio sezono favoritai. Kalbant apie jūsų kaip organizaciją, vat ir Žalgiris, tarkim, tas pats Rytas ar ne, turi Neptūnas, turi dublerinės tas komandas, ar yra planai kažkokie irgi vat, bendradarbiauti su kažkokiom tai akademijom, ypatingai turbūt kaip perėjus po metų vis tiek planuojat Vilniui paskui žaisti, perėjus į sostinę, ar yra planas su kažkuo bendradarbiauti, augintis tą, na, po truputį irgi žaidėjus savo, ne tai, kad dabar reikėjo faktas naujas klubas, reikėjo juos susipirti, prisivilioti. Bet galbūt yra tikslas ir bandyti auginti žaidėjus. Na, iš karto to mes galbūt neplanuojame, bet ateityje, tolimesnėje ateityje, aš manau, kad tikrai reikės į tai atsižvelgti ir tikrai to mums reikės. Tačiau mes esam tokioje stadijoje, kur mes pradedam pirmus žingsnius, viską kūrėme nuo nulio ir visur dalyvauti, visur, sakykim, atlikti ar būti kažkur, naudoti mūsų, sakykim, klubo pavadinimą ar bandyti draugauti su kažko, galbūt yra per greitai ir galbūt skubota. Ir norėtųsi jau dalyvauti kažkokiam projekte ar kažką kur tikrai jau įsigilinusi visus niuansus. Ir daryti tai gerai, kiek įmanoma, kuo geriau, kad tai būtų tikrai kokybiškas produktas. Kalbant apie trenerių stafą, tai dabar yra Rimas Kurtinaitis ir Aurimas Jasulionis. Ar tai ir bus, ar dar bus papildymas trenerių štabe? Kol kas šiame etape bus toks stafas, kadangi mes iš tikrųjų ilgai ieškojom individualaus rengimo trenerio, kuris būtų su komanda visą sezoną, bet kol kas tinkamo varianto neradom. Pats Rimas išreiškė norą, kad mes susitvarkysim su Aurimu. Taip, kad kol kas neplanuojam, bet jeigu atsiras kažkokia kandidatūra tikrai verta dėmesio, mes tą peržiūrėsim tikrai. Man teko matyti ir labai įdomus, ir vienas iš galbūt didžiausių tokių įdomumų klube, nors yra ir daugiau, aišku, tų žaidėjų labai įdomių ir lietuvių, bet Amadas Keiveris žais Alitui. Aš galvoju vat apie tą, kur ne visi atlaiko, iš tikrųjų jisai tą, ką mačiau, tai atrodo tikrai labai įdomus žaidėjas naujame sezone. Bet labai pergyvenu dėl jo psichologijos. Ar palaikot ryšį su juo, ar turit tokių baimių, ar kaip jam tas pirmas mėnesis? Na, aš manau, kad visiems užsieniečiams atvažiavus į Lietuvą yra tas taip vadinamas kultūros... Šokas turbūt, ar ne? Galbūt, nesakyčiau šokas, bet tikrai... Sukrėtimas. Pokytis. Na, kaip prezidentas. O ypač, sakyčiau, amerikiečiams, kurie galbūt jų tikslai, norai buvo kabintis į NBA. Ir jie tikrai yra gana aukštesnio lygio ir jiem atvažiavus sakykime, į mažesnius miestelius yra galbūt tikrai ne tai, kad nusivylimas, bet prie to, ko jie pripratę, jo galbūt neranda tuo metu. Mes tą suprantam, mes stengiamės viską papasakoti iš pat pradžių, kad tai nebūtų didelis nusivylimas ir šokas. Stengiamės tikrai, kad jie jaustųsi kiek įmanoma artimesnėje aplinkoje, kad komandos atmosfera būtų tikrai gera. Ir ties to tikrai stengiamės dirbti ir būtent žaidėjai yra parinkti tokie, kad jie yra tikrai pasiruošę aukotis komandos labui ir ypač
turint omeny, kai turint tą madą, kad jisai pasijaustų tikrai svarbus komandos žaidėjas ir kad jis jaustųsi kaip namuose. Šiaip tai atmosferai turbūt toks žaidėjas kaip Mindaugas Lukauskis yra labai naudingas, ar ne? Tas tikras veteranas, kur jau atrodo, kad karjera baigs vienais metais jau prieš kokius 5 metus kažkas jau žinikėjo, kad jau turėtų baigti, dar vis nebaigė ir manau, kad dar rolę nemažą turės ir pas jūs, ar ne? Aš kaip prapliksiu, Mindaugas dar žais. Su sunum gal Mindaugas jau pradės žais kartu. Na, Mindaugas iš tikrųjų yra kažkokia fantastika. Ir iš tikrųjų labai smagu, kad tokie žmonės dar žaidžia. Aišku, ten yra žmonių, kurie komentuoja, jau gal užtenka jam, bet iš tikrųjų mes turim džiaugtis tokiais žaidėjais, iš jų mokytis, nes tai yra profesionalumo aukščiausias lygis. Tai matėm Rudy Fernandes, ar ne, Europos čempionate, beveik irgi 3-8 tai bus. Taip, ir kaip mes matom, krepšinis auga, tobulėja, žaidėjai tampa profesionalesni, prisižiūri save, taip kad jaunimui, sakykim, jeigu turit galimybę pabendrauti su Mindaugu Lukauskiu, klauskit visų paslapčių, kaip tiek laiko sugebės sportuoti, taip kad labai, labai džiugu, malonu ir aš manau, kad tai yra Lietuvos krepšiniai puikus pavyzdys, kaip atsižvelgti savo darbą profesionaliai. Tas kolektyvas tikrai labai įdomus, daug yra vat, personalijų, per kurias galima eiti ir kalbėti valandą visą, vieną apie vieną žaidėją. Tikrai įdomus visas ir stafas. Kaip jūs pats vertinate tai, ką pavyko sukurti per tokį trumpą laiką? Kalbu apie ne tik tai žaidėjus, bet apskritai, vat, ką jau esat nuveikę. Ar džiaugiatės, ar buvo galbūt didesni lūkesčiai? Mes esam patenkinti progresu. Tikrai viskame yra kur tobulėjo, bet tikrai turim labai motyvuotus žmonės mūsų organizacijoje. Kalbant iš sportinės pusės, tai kadangi mes žinome, koks reiklus yra Rimas, ir dėl to mūsų komanda, kadangi mes neturim jaunimo komandos, iš kurios galėtume pasiimti vieną kitą jauną, tai mes turime turėti daugiau žaidėjų, kad jeigu traumos atveju ar ilgos treniruotės atveju, kad žaidėjai būtų šviežesni, taip kad mūsų žaidėjų yra ir turės būti daugiau negu 12. Tai ir dabar matėm, ar ne, ir Čepukaitis, ir taip. Kumpys berods, irgi pasirašyti. Tai dėl to, sakykim, tai yra tie žaidėjai, kurie tikrai yra duos naudos ir treniruotėse ir esant, sakykim, traumos atveju galės padėti tikrai komandai. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Daug iššūkių jau turėjot, dar vienas iššūkis turbūt bus ta fanų bazė, ar ne? Vis tiek jai nebus lengva taip naujam klubui susivilioti, ypač kai atkeliausit į sostinę. Sostinė yra Rytas, kuris dabar yra čempionas ir kokius čia matot žingsnius, kokius reiks žengti, nes tikrai nebus turbūt jie paprasti. Žinot, mes stengsimės daryti viską iš širdies, kiek įmanoma, kuo geriau atlikti savo darbą. Neįmanoma visko padaryti per dieną, neįmanoma visko pakeisti per dieną, išmokti visko per dieną. Ir mes esam naujokai, mes esam motivuoti, norintis tikrai daug dirbti ir išmokti, bet jeigu mes taip toliau dirbsim, stengsimės kiekvieną kartą, taip, mes pripažįstam daug, padarim klaidų, dar padarysim, bet mes norim išmokti. Ir aš tikiuosi, kad žmonės tą pajaus, pamatys ir mes stengsimės tikrai pritraukti kiek įmanoma daugiau jaunimo, vaikų, stengsimės pritraukti fanus, krepšinio mylėtojus. Ir aš tikiuosi, metai po metų ta fanų bazė augs ir mes galėsim artimai su jais bendrauti. Tam, kad jie jaustųsi mūsų komandos dalimi, mūsų šeimos dalimi. Tikiuosi, nebus tas toks sausas bendravimas ir kai
mes būsime Vilniuje, tikiuosi, jau turėsim kažkokios patirties. Galit ir neatsakinėti šitą klausimą, suprantu, kad tokio atsakymo, kokio noriu, tai tikrai nesulaukščiau, bet įdomus faktas. Įdomus faktas. Viskas jau, kiek girdėjau, yra paruošta klube, jau norima bus pradėti renovuoti areną, daryti ją modernesnę ir taip toliau. Tik tai nėra gaunama leidimų, o leidimus išduoda kito Vilniaus klubo dalininkė savivaldybė. Tai ar yra tiesos, kad laukiate leidimo, kad galėtumėt pradėti rekonstrukcijos darbus? Taip, laukiam leidimo. Kada bus tada? Tai palaukite. O kaip mažoji salė, dar turėjo būti ir mažoji, ar ne? Ar nebėra jau tikslas jos, kažkada buvo tikslai? Yra tikslas, vėlgi, irgi leidimai ir projektavimas ir visa tai viskas užtrunka, bet tai bus anksčiau ir vėliau. Savivaldybė žmonės tik pamato, kad, o ką čia norite, sakykite, salę? Ah, salę, tai palaukite. Anksčiau ir vėliau tai įvyks ir mes palauksim, tai norim, kad tai būtų kuo profesionaliau, kuo geriau padaryta ir čia paprasčiausiai kantrybės klausimas. Ar galit, Rimantai, atskleisti, kadangi komanda jau iš esmės yra kaip ir sukomplektuota, arba dar galimas koks papildymas, ar buvo kažkokių tokių mums žinomų krepšininkų, užsieniečių, kurios bandėt prisivilioti, dirbot stipriai ir nuslydo tas, tarkim, variantas? Nu, čia tiesiog tas toks smalsumas. Iš tikrųjų labai daug, bet aš manau, kiekviena komanda susiduria su to. Taip, tai būna, taip, pats. Jo, sakykime, mes analizavom kiekvieną atvejį ir labai artimai ir labai atidžiai. Ir kiekvieną kartą su kiekviena pavardė mes su Algiu labai daug laiko praleidom analizuojant. Ir aišku, tas viskas užtruko ir aš manau, kad kartais tos didelės pavardės jos nėra tikrai geriausias variantas, nes už to slepiasi kažkoks didelis trūkumas. Ar tai trauma, ar tai motivacijos toka, ar dar kažkas, kažko mes nežinome. Charakteris, ar ne, kuris gali demotivuoti. Būtent charakteris. Ir tai yra pats svarbiausias dalykas. Ir mes į tą labai kreipiam daug dėmesio ir užtrunka, kadangi norint susirinkti tą visą vidinę informaciją, tu turi apskambinti vos ne pusę pasaulio ir yra tam tikra priežastis, kodėl jisai yra laisvas, kodėl jis neturi darbo. Tai galbūt aš neminėsiu pavardžių geriau ir iš tikrųjų buvo tikrai įdomių pavardžių, bet mes susilaikom ir stengiamės būti labai pragmatiški, atkreip daug dėmesio tai, kad ta žaidėjas būtų tikrai galėtų galimybę kažkiek augti. Pats Rimantai džiaugiatės atėjęs, nes Lietuvos krepšinio legenda, galima sakyti, pirmas jūsų toksai naujas etapas gyvenime. Jūs ir taip daug veiklos turite. Džiaugiatės gavęs tokį iššūkį? Mane visi iššūkiai iš tikrųjų traukia ir man labai įdomu. Ir apskritai, na, krepšinėje visą gyvenimą praleidęs ir kas nenorėtų to, tokių iššūkių. Man patinka stresinės situacijos, man patinka spaudimas. Na va, stresinės situacijos, spaudimas, ne visi atlaiko ir ko gero suprantat, apie ką tu. Čia nėra garantijos, kad viskas bus gerai. Na taip. Bet pradžioj turi patikti stresinės situacijos, o tada jau ten bus matyti. Tai aišku, kad norisi pakalbėti ir apie Europos krepšinio čempionatą. 7 metai be apdovanojimų ir šį kartą buvom labai, labai toli nuo tos pozicijos. Tai kokį įspūdį pačiam paliko Lietuvos rinktinės žaidimas? Ką pamatėte Europos čempionate? Toks jausmas buvo, kad iš tikrųjų pasižiūrėjus, sakykime, rezultatą, tai kad tikrai buvo arti, bet pasižiūrėjus taip pat ir į kitas kovas, ne, kitas komandas kitose grupėse, įsivertinus, kad kitose grupėse buvo Graikija, Serbija, Kroatija, ta pati Lenkija, kuri toli nuėjo. Daug komandų tikrai aukšto lygio, kurios galbūt nerodė tokių rezultatų per pasiruošimą ar nežaidė pakankamai gerai visą Europos čempionatą, bet tam tikrų momentų jos iššovė. Tai parodo, kad Europos čempionatas yra tikrai labai aukšto lygio, galbūt sakyčiau stipriausias čempionatas.
Amerikos, Afrikos ar ten Azijos čempionatas negali lyginti su Europos čempionatu. Tai net ir pasaulio čempionatu, turbūt, jeigu išimtumėm Faktis. Amerikiečius ar ne, vis tiek taip pat ir Olimpiada. Australai, Brazilai, Argentina, vis tiek ten irgi yra jo, tų rinktinių. Tada, sakykime, šešias rinktinės kokias stipresi Europos čempionate. Skaičiuokim, tada taip pat ir yra Angola, Egiptas, tokios komandos, Tunizija, nu, Tunisas ir ten, Azijos, ar tai būtų Kinija, ten, tai vėlgi kažkiek nuleidžia tą kartelę. Ką noriu pasakyti, tai kad dabar yra žymiai daugiau komandų, kurios tikrai gali žaisti aukšto lygio krepšinį. Ką mes pamatėm, kad komandos įmeta daug taškų. Galbūt tas efektyvumas nėra pats aukščiausias, bet atakų skaičius padidėjo. Atakos yra kūriamos pakankamai greitai. Tas tai vadinamas transition dominuoja. Žaidėjai yra, kaip pastebėjom, yra universalesni. Tikrai jų skillsas yra pažengęs į priekį. Ir, kiek, ir mes matom, kad tas universalumas sukuria žymiai daugiau galimybių įmest taškus pakankamai greitai. Gebėjimas gintis gerai yra tas faktorius, kuris nulemia varžybų eigą. Ir aš manau, mums Lietuvai pritruko truputėlį tos geros gynybos, tais kertiniais momentais, būtent varžybų pabaigoje. Su tais pačiais ispanais? Taip, taip. Ir aišku, gaila. Gaila ir atrodo, tikrai mes buvom visai netoli. Vyrai atidavė visas savo jėgas, tikrai pasiaukojo, kiek įmanoma, kiekvienas atidavė, ką galėjo, ką sugebėjo, kiek mokėjo, bet esam ten, kuria mes esam. Turim vėl analizuoti, kažką turim keisti. Ką turim keisti, tai aš manau, tai yra trenerių darbas. Trenerių stafo, būtent federacijos darbas išanalizuoti iki detalių, kas galėtų įtakot ir padėti iš karto pakeisti rezultatą ir galbūt sugebėti laimėti varžybas, kurios yra kirtinės. Daugelis specialistų labai stipriai akcentuoja trenerio karštą kėdę ir Žalgiryje, ir Lietuvos rinktinėje, ir čia visi supranta, kad netgi ten skaičiau specialistų nuomonių, kad tai suderinti apskritai normaliai yra neįmanoma, bet aš va taip pagalvojau, o jeigu Rimas Kurtinaitis, tarkim, atgautų dabar kvietimą, kad Rimai vis dėlto atsitiko taip, išleistumėt trenerį treniruoti Lietuvos rinktinę? Aš neoficialiai esu sakęs, kad mes tikrai džiaugtumeisi, kad kadangi mes esam naujas klubas, mes esam mažas klubas, palyginus su Žalgiriu. Sakykim, kalbėkim atvirai. Žalgiris žaidžia Eurolygoje. Tikrai didžiulis krūvis, daug spaudimo ir galbūt Žalgirio treneriui nėra gerai būti rinktinės vyr treneriu. Mum tai būtų, sakykim, aš manau, tikrai ne pro šalį, todėl kad mes suprantam, kad mūsų buvo pirmi metai, yra pirmi metai ir mums prisitraukti gerą trenerį, mes turėjom būti lankstus, sutiksiu tą galimybę, kad jis treniruos ir rinktinę, ir mūsų klubą. Tai neslėpsiu, buvo pora pavardžių, į kurias mes tikrai žiūrėjom ir domėjomis tam, kad juos pritraukti, mes sutikom su tą sąlygą. Ir iš tikrųjų tai būtų gerai tiek klubui, tiek rinktiniai, kadangi tai mūsų tokiai komandai, tai būtų tikrai ne pro šalį ir aš manau, tiem žaidėjam būtų esamiem paskata dirbti ir galbūt užsikabinti, būt pakviesti į rinktinės stovyklas. Rimai, iš tikrųjų, tai kol kas jūsų kaip prezidento vertinti mes nelabai imamės. Dar kol kas. Dar kol kas, bet tikrai ateis laikas ir tai bus įvertinta. Ir tai iš tikrųjų kažkaip ir Lietuvoje ta kultūra bendravimo apie sportą yra labai labai stipriai išaugusi, bet vienareikšmiškai jūs galima vertinti už jūsų labdaringą veiklą. Tikrai ačiū, ką darot, verčia didžiuotis. Kaip jinai, ar dabar, kai ėmėtės to darbo, ar jinai nemažiau apleista, ar vis dar reikia, kiek tos pagalbos reikia žmonėm?
Taip, labdara yra tikrai vienas iš svarbiausių mano gyvenimo etapų ir aš džiaugiuosi, kad tuo galiu užsiimti, tą galiu daryti ir džiaugiuosi, kad mes galim padėti žmonėm. Mūsų organizacija yra ta organizacija, kuri ne tik padeda vaikams kritinėse būklėse, bet mes taip pat esam ta organizacija, kuri padeda tiems, kurie neturi laiko ar neturi resursų padėti kitiems. Iš pavadinimo jūs galite spręsti, kad mes esam grupė, tai mes vienijam žmonės, kurie nori prisidėti prie darbų, prie gerų darbų, prie akcijų, prie savanorystės. Taip pat vieniems žmonės, kuriems reikia tos pagalbos ir stengiamės juos visus apjungti. Tai labai pasidžiaugsiu tai, kad mes nesenai užregistravom mūsų filialą Amerikoje. Norim aukti ir padėti Amerikos lietuviams prisidėti prie mūsų gerų darbų ir padėti Lietuvos vaikams. Taip pat padedam Ukrainos šeimoms, Ukrainos vaikams. Esam tikrai tokie, kurie išanalizuom kiekvieną atvejį ir stengiamės niekam nesakyti ne. Aišku, tai yra sunku, sudėtinga. Tas visas laikas yra toks tikrai labai motivuojantis. Tas visas laikas praleistas būtent su labdara projektuose, akcijose, lankant vaikus ar bendraujant su jų šeimom ir gaunant, sakykime, kažkokią padėką, kur tu perskaitai, kad tos 2-3 sakinius, kur tau dėkoja už tą pagalbą ir jie tai vertina kaip išsigelbėjimą. Tai tas dar labiau motyvuoja, tas dar labiau vienyje, tas dar labiau iš mano pusės spaudžiu mūsų fondo žmonės, kad dar reikia labiau dirbti, dar efektyviau, dar reikia daugiau žmonių padėti ir pagelbėti. Ir tikrai džiaugiuosi, kad tikrai galim tą daryti. Ir esant šiai progai, noriu padėkoti visiems, kurie esat jau prisidėję, kurie esat paukoję ir ateityje prisidėsit ir paukosit, nes jūs esat iš tikrųjų Lietuvos pažyba ir tik tai viens kitam padėdami mes galim kažką tikrai svaraus padaryti ir pakeisti. Ir lietuviai yra iš tikrųjų labai dosnų žmonės, prisideda ne tik finansais, bet savo mintimis, idėjomis, savo laiku, savo darbu. Ir tai yra pats svarbiausias dalykas. Tai taip, kad dar kartą didelis ačiū visiems. Noriu padėkoti tiem, kurie iš vis apskritai dalyvauja labdaroje. Nebūtinai, kad aukotų mūsų fondui. Apskritai, kad dalyvautų renginiuose, kažkokiuose akcijose, būtent prisidėtų prie kitų fondų. Nes tai yra tas, kas iš tikrųjų palieka mus laimingais, nes prasmė, tai yra būtent prasmė. Kuo daugiau žmonių laimingų, tuo visiems geriau. Taip, ir tikrai tos pagalbos reikia. Šiai dienai yra tikrai visose sferose ir ne tik Ukrainos šeimom, vaikam, bet tiem patiems sunkiai sergantiems vaikams, kurie yra lietuviai, Lietuvoje. Nes kaip vaikai sirgo, taip ir serga. Tas pats ir su suaugusiais, taip kad tęskime tos gerus darbus, darykime kiek įmanoma daugiau, bet visa tai turėtų būti ne per jėgą, o natūraliai. Taip kad ačiū dar kartą visiems už jūsų gerumą. Jeigu dabar pagalvojau, tarkim, žmogus išgirdo ir irgi norėtų prisidėti, tai ar jisai apsilankęs Rimanto Kaukieno paramos fondo puslapyje, ten rastų tas opcijas, mačiau, kad gali prisidėti įsigydamas labai gražų džemperį su taškeliu, galbūt gali tenai užsiregistruoti ir į savanorystę? Taip, iš tikrųjų mūsų puslapyje galima rasti mūsų fondo kontaktus, parašyti mums laišką ir su savo mintimis, kokiu būdu nori prisidėti ar dalyvauti mūsų veikloj, nėra svarbu, mes surasim kaip įtraukti į mūsų veiklą, kaip rasti ir realizuoti save. Gana paprastai. Užtenka mums parašyti ir mes rasim veiklos.
Tai kągi, ačiū labai, Rimantai, už tikrai įdomias mintis, už atvirą pokalbį. Linkime kuo didžiausios sėkmės. Ačiū Jums. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Dėkojam Rimantui, buvo gera ir įdomu išgirsti iš jo naujienas, apžvelgti Lietuvos krepšinio aktualijas, bet be Lietuvos krepšinio dar yra ir įdomių įvykusių sporto įvykių ir artėjančių sporto įvykių. Lietuvos futbolo rinktinė žaidžia dviejas tautų lygos atrankos rungtynes su nauju treneriu. Ko gero, tai ir yra didžiausia intriga, ar ne? Tai yra didžiausia intriga, kad yra naujas ir kad nėra seno trenerio. Ir tada dar kitas yra klausimas. Kokie mums tikslai keliami per šitas dviejas rungtynes? Ar iš karto turim jau tikėtis pergalių, ar treneriui yra duodamas kažkoks tai laikas adaptuotis toje rinktinėje? Tiesą pasakius, žvelgiu dabar į Lietuvos futbolo rinktinę ir visiškai nieko nesuprantu. Ko iš jos tikėtis ir kokie uždaviniai yra keliami, gal tu gali pasakyti? Nu tai dabar tai tikslas tik tai vienas, neiškristi da divizioną, nes prieš tai buvo tikslas, kad gal pabandyti užimti antrą vietą ten po turkų, bet dabar jau tas tikslas kaip ir jau nelabai jau yra įmanomas, tai dabar vienintelis tikslas yra išlikti da divizione, nes... Bet tu kaip labai gerai išmanantis futbolą, pats, ko tikiesi va dabar pasikeitus Lietuvos rinktiniai? Ar tu tikiesi matyti kažkokį tai žaidybinį skirtumą? Ar tiesiog treneris buvo pakeistas dėl to, kad būtų geresnė atmosfera rūbinėje? Tai kažkiek ir dėl to, bet aš manau, kad ir žaidimas gali pagerėti. Man smagu, kad vat, sugrįžo Domantas Šimkus, sugrįžo Vorobjovas Modestas, tai yra žaidėjai, kurie buvo, na, sakykim, taip, ankstesnio trenerio kažkiek engiami į tas vietas buvo... Asmeniškumai, ne kažkokie, visiškai, galbūt. Visiškai, taip. Nu, taip, matėm, tai ir straipsniai buvo, kur ten Vorobjovas iš lėktuvo atskrido, treneris pradėjo, kaip kitas treneris džiaugtųsi, sakytų, va, žmogus atskrido iš lėktuvo, nori treniruotis, taip. Va, tokia turi būti rinktinė. Aš dar turėjau pokalbį taip su treneriu, kas jį buvo įsiutinę, kad taip, jis tiesi taip, iš lėktuvo. Taip, tai va, sakau, tai atrodytų, čia turėtų sakyti kaip pavyzdį, ar ne, sakytų, va, šaunuolis vyras. O čia toks žmogus ateina, tu jį, kaip sakant, liaudiškai nudusini kažkur. Na, tai tikrai labai labai keista situacija. Dabar Valdo Ivanausko nėra rinktiniai, Ronaldas Breu irgi. Tai paskutiniu metu pagarsėjo labiau skandalais, ar ne, ta visa situacija su Mariumi Stankevičiumi. Toks irgi kiek teko girdėti iš vidinių kuluarų, kad ten ir daugiau šiek tiek yra kažkiek galbūt pajautęs tą valdžią, kad jam yra atiduota į rankas. Gal irgi dabar jau atstovas iš Vokietijos 10 metų pradirbęs Liuksemburgė, padaręs ten gerus rezultatus. Irgi gal šiek tiek pasijautė tokiu aukštesniu, sakykim, prieš visus kitus. Yra kažkiek kalbų, kad ir gal kai kurie žaidėjai gali būti naujai įtraukiami irgi tuo pagrindu, kad na, kažkiek pagentaujama ten padedama naujus klubus surast. Jeigu tai vyksta ne kažkaip natūraliai ten, nu, pakvietė žaidėjai, išbandė, pažiūrėjo, gal viskas gerai, gal duos šansą, gal tai kažkur užsikabins, tai tik tai Lietuvos futbolui geriau, bet vis tiek mano nuomonė nu, yra, kad 11 žaidėjų rinktiniai čia ne klubas, klube tu gali. Gal aš matau ten 35 metų žaidėjai ir 19, gal tas 35 dar šiuo metu geresnis, bet aš jau investuoju į ateitį, ne? O rinktiniai, tai mano nuomonė nesvarbu, tau 40 ar tau 18, jeigu tu esi geriausias žaidėjas tuo metu savo pozicijoje, tu jie ir žaidi. Nes rinktiniai yra rezultatai labai trumpi, mes žinom, tai kiek čia tu sužaidi, va, šešias rungtynės toj grupiai ir arba tu pirmas, arba paskutinis, arba tu D divizione, kur tada žaistumėm ten, visi jau nesuaišku, kuo, jeigu čia žaidžiam su Farerais ir Liuksemburgu, ten žaistumėm su Andorom ir Liechtensteinais ir, nežinau, ten Grenlandija gal to irgi atsidurs. Nu, čia jau tik pajukavimas gal, bet iš kitos pusės tai tikrai nėra smagu matyti, kad mes esam tokioje grupėje ir esam paskutiniai vietoj, tai tas nu, nėra smagu, bet aš tai tikiuosi, kad tiesiog rinktinė pradės ne tik, kad ir žaisti, bet svarbiausia imti taškus, nu, aš manau, kad Farerus namuose mes privalom laimėti prieš Farerus namuose, jeigu tu nelaimi prieš Farerus namuose, tai Europai tada nebelieka net ant rankų pirštų komandų, kurias tu gali įveikti namuose. Na, tikrai atrodo, kad paskutiniu metu mes apskritai žaidžiame tik tai su Farerais, Liechtensteinais, Maltom ir panašiom rinktinėm. Na, čia tautų lygų žinom, tie divizionai taip, bet iš juos bent jau reiktų laimėti. Rinktinė, ko gero didžiausias futbolo džiaugsmas, aišku, yra Vilniaus Žalgiris, dabar yra sužaidęs dviejas rungtynes, rinktinių pertrauką. Kaip tu pats vertini tas dviejas rungtynes Vilniaus Žalgirio? Man tai pozityvas visiškas, nes man visų pirma smagu matyti, kad Žalgiris tame grupių turnyre žaidžia kaip lygų su lygiais su varžovais, nes čia buvo prieš grupės ar ne tokių kalbų, kai kas kalbėjo, kad ai, čia grupėse išeisim, čia vos ne būsim gal čia kažkokie tai kaip patrankų mėsa, taip čia.
Nu, nieko panašaus. Išvyko su Slovanu lygiosios. Namie Bazelį nusileisto vienu įvarčiu. Toks įvartis įkrito, galėjo neįkrist. Galėjo drąsiai irgi lygiosim pasibaigtas mačas, tai bet žaidėm su Bazeliu. Ir aš manau, kad man kažkiek keistos net tos visos kalbos buvo, nes vis tiek Žalgiris žaidė su Malme, žaidė su Glimtu, žaidė su Ludogorecu, su tokiamis komandomis. Nu, tikrai Slovanas nestipresnė, Pjunikas nestipresnė, Bazelis turbūt, kad to lygio komando, vat, iš esmės, tam, jeigu dėliotumėm į ten kokius tris krepšelius, tai vat, tam kokiam viduriniam krepšelį ir sumestumėm tas visas komandas. Ar teisinga dabar būtų sakyti, kad vat, artėjančios dvejos rungtynės su Pjuniku ir yra toksai pati didžiausia intriga šitoje grupėje, ar ne? Tai taip, nes dabar dar Pjunikas, kai nugalėjo Slovaną namie. Taip, antroji vietoje. Taip, tai dabar viskas taip susimaišė. Dabar bent jau aš sakyčiau, prieš tai aš taip galvojau, kad šeši taškai čia būtų idealus scenarius, bet dabartinėje situacijoje aš manau, kad išvyko į lygiosios, namie tarkim pergalė prieš Pjuniką ir jau čia būtų neblogai, nes iš esmės tu tada turėtum penkis taškus. Nes Slovana žaidžia su Bazeliu, ar ne? Taip. Tai ten irgi bus daug atsakymų. Labai taip, tai ten aš manau, kad Bazelis namuose tikrai laimės, manau, kad stengsis Bazelis turbūt žiūrint į jų čempionato, kad vidiniam čempionatui nesiseka, manau, kad stengsis tą darbą padaryti kuo greičiau. Tai jeigu jie laimė abi rungtynės prieš Slovaną, jie jau po keturių mačų kaip ir užtikrinti, tada penktą mačą mes žaidžiam, tai gal vėl kažkokia rotacija. Bet ir šiaip principas, kad, Slovanas ten, kad ir vieną tašką pasiimtų, jie liktų su dviem taškais, liktų, tarkim, po keturių mačų. Jeigu Žalgiris keturis taškus, Žalgiris turėtų penkis, Pjunikas turėtų keturis. Jo, tai va, mes būtumėm antroji vietoj. Mes turim dar Bazelį ir tuomet Slovaną namie. Ir va tas mačas su Slovanu tuo atveju namie, toks turbūt iš vis kertinis būtų ten lapkričio mėnesį ant to mūsų kilimuko. Tikrai. Ir ko gero, galima sakyti, kad va tas taškas ar ne su Slovanu, jis iš esmės yra labai svarbus. Tai. Labai labai nedavė į varžovui trijų būtent. Taškų. Ir tas taškelis va tokią intrigą pakūrė tikrai labai gerą. Man labai įdomu tavęs paklausti. Kaip tu reaguoji į medijos, į aistruolių stebėjimą? Ar pakankamai žmonės įvertina tai, ką turi? Tiesiog, kaip tau atrodo? Manau, kad šiaip tas, kas džiugina vyksta... Džiugina tave tai, kas... Taip, tai, kas vyksta stadione, tai tikrai labai džiugina. Vienintelis gal faktas, kad, kiek žinau, su Bazeliu vis tiek ne visi biletai buvo išparduoti ten. Gal dar 200-300 vietų buvo laisvų, tai tas kažkiek gal nustebino, bet aišku, nu, vėl grįžkim prie to paties. Būtų žmogui stogas virš galvos, tai turbūt žmogus ir ten 8 valandą, ar ten 7 galvodamas, o, blemo, žiūrėk, dzin, čia tas lietus, taigi nuvarysim geras futbolas ir nuliektų tikrai tą futbolą. Dabar galbūt yra tokia grupė žmonių, kur ten kokie 500 mato dar yra tie bilietai, laukia, žiūri ir ten tą ketvirtadienį jau mato, kad toks oras ne kažkoks. Jeigu tu ten galvoji dar su vaiku ar nuėti, jau matai, kad truputį ir šaltoka, dar kažką nenori persišalyti, tai gal tas kažkiek suveikia. Bet šiaip bendra prasme, tai tikrai matom tribūną. Ten 700 žmonių su vėliavėlėmis, tai tikrai pagarba pietų ketvirtai, ten, žinau, ir naujai ten įsikūrusi grupė, Žaliai Baltas Vilnius yra irgi prisideda, tai vat sugalvojo tokį išdalino visiems vėliavėlės, kas džiugina, po to kalbėjau su žmonėms, sakė, nei vienos vėliavėlės tribūnai paliktos nerado, reiškia, visi įsinešė, kai kas atsinešė jau į kitą mačą ten Žalgirio su Riteriais namų lygoj, tai vat matom, ta kultūra atsiranda ir tikrai smagu, eini per miestą, matai vėliavą žmonės nešasi, eina su šalikais, su viskuo, bet tikrai futbolo šventė, kurią reikia džiaugtis ir kaip sakai, labai labai geras sakyčiau požiūris, kad reikia labai labai vertinti, nes ne kiekvienais metais gal Žalgiris užsiaugins tą tokį, nes dažnai mes matom, kad kartais patenki, tada kitais metais vėl lengviau patekti, bet nebūtinai būna įvairių sezonų. Tai va, tai tiek tų svarbiausių įvykių savaitės. Dėkojame jums už dėmesį ir nekantriai laukiame susitikimo kitą ketvirtadienį. Iki. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. We'll be right back.